Jau. Sveiki. Taigi, mes esame po Velykų. Va, graži gamta, fantastiniai vaizdai, šiuolaikiniam europietiškų Lietuvoj. Ne, už Grybauskaitę aš irgi nebalsuosiu, nes už ją balsuosit jūs visi kiti, taigi galiu pasirinkti pagal save. Už Zuoką irgi nebalsuosiu, jam ir taip visko per akis. Nu, už Artūrą atsiprašau, nesakysiu visiems, bet žino dėl ko nebalsuosiu. Balsuočiau už Puteikį, bet pas jį vardas biški per naglas. Taigi, siūlyčiau visiems balsuoti už Ropę. Kodėl Ropę paklausit manęs? Atsakysiu. Ropė jau kelis šimtus metų nepavedė tautos. Keli šimtai metų Ropė buvo pagrindinis mūsų pragyvenimo šaltinis ir maistas. Ropė Lietuvos istorijai niekada nesirūpino šildymo kainom. Ropė visą laiką rūpinosi, kad mes turėtumėm ką valgyti. Ir dabar paėmus 2014 metais galiu pasakyti tiek, kad Ropė išlaikė tautą gyvą ir skaitau, kad Ropė ir toliau išlaikės mus gyvais. Ačiū. Mes didėsim į YouTube tikrai. Parodyk. Agitacija rinkiminė.